Vandenyno viduryje stovėjo su rasos išbandymais. Ne jėga, o išmintimi nugalėjo Hanumanas. Jis gerbė įsakymą, nuolankumas tapo jo ginklu. Sundara Kandos istorijoje atėjo pergalė. Vandenyno viduryje stovėjo su rasos išbandymas. Ne jėga, o išmintimi nugalėjo Hanumanas. Jis gerbė įsakymą, nuolankumas tapo jo ginklu. Sundara Kandos istorijoje atėjo pergalė. Dievo įsakymu su rasa stojo kelyje. Tavo kūnas mano maistas, tarė ji bandydama jį. Be pykčio ir geismo jis kalbėjo ramiai. Įvykdyti Ramos užduotį buvo jo šventa pareiga. Vandenyno viduryje stovėjo su rasos išbandymas. Ne jėga, o išmintimi nugalėjo Hanumanas. Jis gerbė įsakymą, nuolankumas tapo jo ginklu. Sundara Kandos istorijoje atėjo pergalė. Jis augo ir mažėjo, įėjo į jos burną. Išėjo lauk ir pagarbiai nusilenkė. Su rasa pagyrė Vanarą, kuris laikėsi žodžio. Tu nugalėjai, tarė ji, ir palaimino jį. Vandenyno viduryje stovėjo su rasos išbandymas. Ne jėga, o išmintimi nugalėjo Hanumanas. Jis gerbė įsakymą, nuolankumas tapo jo ginklu. Sundara Kandos istorijoje atėjo pergalė. Vandenyno viduryje stovėjo su rasos išbandymas. Ne jėga, o išmintimi nugalėjo Hanumanas. Jis gerbė įsakymą, nuolankumas tapo jo ginklu. Sundara Kandos istorijoje atėjo pergalė. Nuolankumas tapo jėga, o ištikimybė pareigai atnešė pergalę. Net šiandien laikotarpiu joks išbandymas nėra neįveikiamas. Su disciplina ir atsidavimu viskas įmanoma. Vandenyno viduryje stovėjo su rasos išbandymas. Ne jėga, o išmintimi nugalėjo Hanumanas. Jis gerbė įsakymą, nuolankumas tapo jo ginklu. Sundara Kandos istorijoje